Alles klar, ja. Opa. Portugalia. Atskridom su Lufthansa. Tiesiai į portą. 10 valandų skrydis. Tiesiai iš Vilniaus per Frankfurtą į portą. Esam Portugalijoje. Atvarėm 5 ir to prisijungs vieną draugę. Tai pradedam nuotykius. Iš tikrųjų dabar varom išsinuomot mašinas. Tai tiesiai į Sixtrento punktą. Jie dar nuėjo pasiimt lagamino, nes registruotas net taip buvo kaip mano. Ir mes einam į Sixtą. Pasiimsi mašiną. Aš šiaip pirmą kartą skridau su Lufthansa. Tai visai nieko palyginus su Vizieru Rainieru. Su dar skridu su Airbaltic, Norwegian su, bet Lufthansa va, super dar vandenuko duoda. Aišku, tiek, kad ten nefilmavau, nes nu, tiesiog skrendi persėdimai, lagaminai, visa kita, tai nieko įdomaus nebuvo, bet dabar prasideda. Tai va, gauno mašiną ir važiuojam į pirmą mūsų objektą. Čia panašu, kad tiek Europcaras, Sixtrentas, kuris yra mūsų, kažkaip su telefonu pasiskambina, gal kažką pasako, vėl nežino, darbuotojų nėra. Matysim. Žodžiu, Sixtas į tokią mašiną įsodino ir vežo. Privežė. Nu, dabar klausimas mašinytė. Va, čia atvežo su Sixtu ir išlipa tada žmonės ir ateina į šitą ofisiuką. Visai nice padaryta. Patogiai iš tikrųjų, patogiai, nors čia šalia iš tikrųjų gali ir ateiti kažkom, bet nu, tiesiog vežam. Nu, einam Arvi į mašiną. Nu jo, kažkur ten, viskas, gavom, o dieve. Oho, kokia balta. Va, Dacia, špyga tau. Tikras kutiverdas. Nu jo, bet tilsim, olgu. Opa. Jau varom. Varom dabar į Nazare. 225 km. Žodžiu, pagaliau atvažiavom, buvo labai ilga šiandien kelionė, nesveika ilga, šiaip visi labai pavargę, turėjom spėti Nazare, bet jau buvo tamsų, užsukom, bet vis tiek buvo tamsų viskas, tai lieka po 3 dienų. Va kokia chatikė, oi, tai reikia įsikurti, susinešim viską, jau labai vėl šiaip, jau 10 valandų, o panešim. Žodžiu, čia turėsim kiemelį ir va, galėsim kažką pasikepti. Tai va, tai šiandien nieko nepamatėm, šiandien viskas ir buvo nuo išvykimo į atvykimą. Buvo reikalų šiandien, ilga kelionė iš tikrųjų, bet nice, nice. Mašinytė gerai, mašina kainavo 108 eurų visai savaitėj. Tie apartmentai mėlyno namuko kainavo 3 naktim, 6 žmonėm. 363 eurus, po to mes grįšim į portą, į kur ir atskridom, ir tenai už 209 eurų, man atrodo, 4 naktim turim. Tai stengsimės pamatyti per savaitę, kiek įmanoma daugiau, turim nemažai tikslų, matysim, kaip gausis, šiandien toksai greitas vlogas, trumpesnis vlogas, tiesiog visa diena tokia varginanti ir viskas, tai va, tai rytoj susitiksim su naujais nuotykiais.